Mėgojom tokiai nuokalniai, tai visai taip, nežinau, nebuvo įtin patogu. Bet nieko. Varau, karoči, pažiūrė dabar. Gal yra kažkas tai eiktų, net nepajudinta atrodo. Taigi galvojau, kad čia Pyza bus gerų kibimų. Tai jau antras kartas, antras bandymas žvejyboje. Gerai, šiaip trečias, bet to trečio neskaitau. Tai labai greitai vakare pasirinktas šitas ežeras. Cenita, tokia upė užtvenkta buvo ir taip susiformavo šitas ežeras. Tai va, tai nežinau, čia turbūt vietą kažkokią blogą išsirinkau, nes tik tai buožgalviai blemba, plaukioja ir nesimato nei žuvies, nei kažkokio kibimo, bet varau dar pamėtysiu spiningėlį, kol Dovilė pasikels iš miego. Tausi tai tik tai Lietuvoje išvažiuojant. Jau reikia apžėlau normaliai, reikės nusiskust, nusimaudyti, papusryčiauti ir čiuožti iš šito ežero, kur nekimba. Šitą imbierą parsivežėm iš Lietuvos. Tai realiai visą laiką į sriubą ir dėdavom po biškį. Ir kimčiaką paskutinį įdėjom į sriubą. Nebesmirdės mums jau pagaliau tas kimči šaldytuve. Bet kaip sriubytė, tai gerai suėjo. Manau visą sumetu imbierą jau ką čia. Mes visą. Nebedaug liko. Įsigijom naują peilį. Nes tas lavonas pas mus vienintelis buvo. Kitą fainą pametėm. Medžiotojams duoklę. Šiaip jeigu norit pasižiūrėkit, ten yra video, kur mėgojom tarp Plokių, Serbijoje, nacionaliniam parke, Tara. Šiaip cool labai parkas nacionalinis tas, labai patiko. Visiškai irgi yra užtvanka, užtvintinta upė ir kitoj upės kelio iš karto Bosnija ir Hercegovina kitai upės krante tai yra. Žodžiu. Tai va, tai tuo užvirs ribanas ir ragausim. Ką čia dar galima dėti svoguniuko? Turim svoguniuko pradėtą. Įdedam. Pradėto nėra. Uždarau. Galima bus padaryti paskui kadrą belę kokį. Tai nepadarysi kol bus. Nu ką, įsimaudytis? Daugliuk. Ką tik va, radau šituos akinius. Gerai. Man sueis kamufliažiniai. Ar tinka? Medžioklė, žvejyba iš karto rimtai atrodo dabar. Gal dabar žuvis gaudysis. Tai ką, šauksim ežeriuką. Dovilė šoka iš savo patalų. Ulele. Uleliumba. Ką, sriubalas yra? Dėkis daugiau, ko čia įsidėjai. Taip, po biškį šitą. Pilnas puodas. Sriubkės. Ai, gerai, reikia puodas pasiimti. Ramiai pavalgyti su vaizdu. Nu ką, paliekam savo ežerioką, kuriame nieko nepagavom. Bet graži vieta, graži. Ir reikia neprasidurti rato į akmenis. Ir dabar važiuojame link tokios akies spūdingos. Tai saulėta, pakelsiu droną, bus gražių vaizdų. Belia kaip gili ten vieta. Nu ką, lekiam. Važiuojam link tokios akies ir pasižiūrėkim.
kitokios jos linksmos. Geras. Žiūrėk. Kelią užstoja mūsų avis. Ne. Visa. Labas. Žiūrėk, šuniukai kaip gana gražiai. Kaip silvas. Thank you. Labas. Tai va tokį filmą turėjom ką tik. Montuojam video ir važiuojam link tokios paties saulėta diena. Bus nuostabu, gražu. Dovilė vairuoja puikiai. Va. Lekiam, pažiūrėjom. Varėm prie tokios gilios vietos, čia gal virš 100 metrų gilio. Neatsimenu dabar tiksliai, reikia pasiskaityti. Ir ką, ir varysim pačekint. Nu davai, lekiam, pačekint. Pizė, su savo kepurioidu. Nežinau, tinka, netinka manis, bet čių netinka. Ai, šiaurą paimu. Nu, niurk, ką nušaunam, niurki? Jo, šiandien rytą pasipraktikavau. Tik čia dar šaltesnis vanduo. Dar šaltesnis vanduo čia. Tai rašo, kad negalima plaukti. Čia gal reikėjo varyti žvejoti visgi, žiūrėk, tokių žuvų kažkokių yra, kur net nematęs. Kiek ten 115 metrų, ne? Maudytis negalima. Girdi? Girdi? Jo, aidulis. Eit savęs, kaip iškart gilėja. Nuku. Vai, vandendukas tai toks, visai normaliai. Žiūrėk, matom žuvį. Gal koks upėtakis. Visai gerulis atrodo, reikia užsimesti. Mažytis atrodo. Blizgutas. Kaip tu juokiesi, aš nenukritau juokiasi. Galva būtų prasiskėlęs ir numiręs ant. Nu ką, atvykome į Trogyro miestą, apsuptą vandeniu ir sujungtą tiltais. Vienas įdomiausių, fainiausių miestelių. Okei. Žiūrėk, kokia minkšta šitą. Aha, žiūrėk, kaip fainai. O, nu. 30 gradų, kairė bazar. Čia, žiūrėk, galima telefonų lengvai pamest ant šito va. Tai atsargiai. Tin. Tai va, tai Trogyras buvo netgi valdomas Napoleono kažkurį laiką. Dėl to jo tokia architektūra yra visokia išskirtinė ir žodžiu, pasiskaitysi patys. Varom pasižiūrėti ir parodysim, kas čia gera. Ir ėjom to tiltu, kur iš karto užtverta.
Žiūrėkit, Tragyrė netgi norėjau išmesti šiukšlę, neišėjo. Čia turi pridėti telefoniuką, susimokėti ir tada išmesti šiukšlės. Nu gal ir suprantama. Gal dėl to, nes čia yra labai daug kavinių ir kiekviena kavinė turi susimokėti savo mokestį už šiukšlės, kad, tarkim, neteitų iš kitos kavinės ir neišmestų šiukšlių. Ar ne taip? Taip? Taip, tak, va, patvirtino. Tai, vat. Ką jis aiškinai? Detektyvė. Ką? Kad šiukšlės reikia susimokėti. Tak? Tak. Tai va, tai mes įžengėme į Tragyrą. O la la, koks tunecas. Pasižiūrėkit, koks tunas. Nemažas. Tak. Tai va, tai keliaujame Tragyro gatvelėm. Čia irgi buvo filmuojamas Game of Thrones serialas. Pagrindinė žvaigždė. Gali įsigyti suknelių, treningiukų, užeiti, va, pasižiūrėti. Kažkas va švilpauja savo ramiai. Nu, magnetėliai, magnetukai. O, šitas turbūt kainuos jau čia jau daug kainuos. Dovilė, tai pažiūrėsim magnetėlių. Hello. Iš visur reikia parsivežti po magnetuką. Žiūrėk, čia šitas 2 eurus kainuoja. Kamštelis. Kaip tai mes supavalavom? Gerai, nevežam. Mes tik tą vieną paimsim ir viską su mašinytė. Dovilė taupo pinigus. Jokių magnetukų, jokių. Ne, aš kolekcionuoju magnetukus. Ice cream, šiandien dar ledų nevalgėm. Einam ledų. Hello. Einam. Pasižiūrim kokių ledų. Kokių norim. Ziliona jabuka. Gerai, mes varom rinktis ledų. Čia matome Tragyro pilį, į kurią neįsim. O čia tiesiog toks vaizdas. Vaizdelis. Einam pažiūrėti, gal yra žuvies, aš kai žvejys, man iškart traukia prie vandens. Tai va, ateisim į tą pusę, pasižiūrėsim ir keliausime toliau. O dabar galim pasigražėti vaizdais. Šiaip tai galvojam, kad reikės judėti labiau jau link gamtos. Truputį užteko mums į miestų. Dabar judėsime link Italijos. Bet dar šiandien būsim Kroatijoje, tikrai. Manau, rytoj kirsime sieną su Italija ir su Slovenija. Bam, bam. Tai yra gal su Slovenija iš pradžio, paskui su Italija. O, žuvytės valgo tą dumblį. Valgykit dumblį. Tai Dovilės patikslinimas, šit tikėtina yra ne pilis, o fortas. Tai va. O čia piratas. Piratas laukia grobio. Kokios duris su spigliukais. Galima nugarą pasikasyti, taip ateini. Taip ateini ir taip kasai nugarą. O, kaip gerai. Tada čia dalyka. Kiek galim tas laukti? Prasieisim gatvelėmis. Dar vienas gatvelės. Dar vieni suvenyrai, lininiai marškinėliai. Dar lininiai marškinėliai ir suknelės lininės. Ir dar suknelių. Ir turistė žiūrint į kamerą. Čia suvenyrai. Kolduniukai, tradiciški kolduniukai, gal ir nieko visai. Sukam čia. Sukam čia. Sukam čia. Einame tokia gamtelė. Gamtelė, tai yra gatvelė. O, va, ką mes praleidame netyčia. Nieko. Atrodo, ne į tą pusę, sako. Kur čia ta bus ta pusė čia? Tiek pravažiavom. Kaktusas miręs. Dar skalbiniai, jo, dar vieni skalbiniai, turbūt Dovilės sustos nufotkit. Ne, bet
kad aš nustosiu fotkint šitą Vespą. Kaip gražiai va. Gali papozuoti prie Vespos, pažįsim kaip atrodytų. Tinka mane. Mes irgi turim Vespą, beje, kas tvarko Vespas, galite parašyti į komentarus, kad tvarkote Vespas ir galbūt atvarysime savo Vespą. Ten, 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 ten. Opa. O, paslydėm. Nu ką, priėjome stebuklingą medį. Jeigu patrini šito medžio lapą, vadinas bus pinigų šiais metais. Šlamančių. O, reikia man atrink? Patrink, patrink. O, čia aišku, pats sugalvojau ir Dovilė patikėjo. Raudonstogė katedra. Vau. O, kiek valandų va pasižiūrėkit. Ir į Devulį pažiūrėkit, va ten Devulis, o čia Devulio draugas iš apačios. Va, galim pasižiūrėti iš čia, kaip atrodo. Per grotas taip pat, pasižiūri per grotas ir gerai, gerai yra. O pas pinigus išleidė kitur. Pavyzdžiui, šitos pinigus, kur dabar mokėtume už ėjimą, tai nusipirksim doradą ir išskepsim pranaš pajūrį. Uhu! Kuku! Va. O, va šitie akiniai tai jau man patinka. Akinių salonas. Eik paklaus, kiek kainuoja. Nenoriu. Man reiktų, nes pas mane kreipa akiniai. Pas mane irgi va važiuoja. Pas mane kreiva akiniai. Kreivė, ne? Jo. Glem Dovilė, nežinau. Gal nori baby sardinijas sukirsti. Sardinė? Sardinės kainos bus. Da, šaunam baby sardinės. O tada nevalgysim ir važiuosim ilgiau, paskui valgysim. Ką paėmėm mini sardinijas ir parodykim, ką turime, va, mini sardinijas, pareklamuokime mini sardinijas. Ir žodžiu, einam kažkur jas sukirsti. Aišku, norėtume vandens soliuko kažkokio, kol kas nematome nei vandens, nei soliuko, tik žmonės. O, prieiname. Soliuką matau, ten tik varna sėdi, tai varną pravarysime, vietą jos užimsime. Sukirsime šitas mini sardinijas už 10 euriukų ir keliausime toliau. O čia galite pasižiūrėti į meno instaliaciją, vadinasi Pastūmiau ir nukritau. Tai žodžiu, staliukas, darbininkai, geras vaizdas, varnas ir mačiau ten žuvį, va ten žuvis dar plaukia. Taigi paimsiu šitą mini sardinės, matot, tą kytę žiūri ir pamirkome galvytę į padažą ir suvalgome su visais kaulais, su viskuo. Tai va, skanaus man, skanaus Doviliai. Dovilė mėgaujasi, matau. Nu ką, atvažiuojame susimokėti pirmą mokestį už kelius Kroatijoje. Dar to nedarėme. Ups, aš neįvažiavau. Ir dabar susimokėsime Kroatijoje už kelius. Ponui šitam susimokėsime. Šitas ponas rimtas labai. Kiek reikės pinigų? Dar nežinau. 2,08 €. Kart. 2,90 €. Tink, tink. I ate it after that. Bye. Važiuojam toliau. Tai va, gal apsistosime Karina kempe. Dabar bandau nuderinti nuolaidą.
Nes prieš tai norėjau 29 eurų už naktį, tiesiog atsistosim su mašina ir pastovėsim. Nu kurgi. Tikrai nuolaidėlę derinsim. Do you need electricity? No, No. 20 euros? 20 eurų. 20 eurų ir pasakyk, kad vieta fishing. Yeah, you can fish. No Sakė, problem. jūs galite, tu gali žvejoti. Yeah. Bet o kur tipo vieta? Tai kur va, čia tarti? vietos yra. Ai, čia? Žmonės stovi, čia ir yra vietos. Aha, o čia nėra vietos? O fishing it's? In this area, no, like we can put our car in this area, or yeah, I mean, Or we I need will to put- you in zone B. in zone behind the B. pool. Okay. Kas? Sakė, zona B kažkur yra biškai toliau. Okay, cool. Okay, I'm just gonna need both of your ID. Okay. Kas sako? Sakė, reikės laikyti kortelę. Tai va, tai žodžiu, blemos anglų man biškai nelabai dar reikia išmokti. Tai truputį užknistas. Bet dėrėtis aš tikrai moku. Aš ištrauksiu pasą. Mažė. Sėš čia. Tai Tai, būčiau ištraukus pasą pasavai. tai žodžiu, va, nusiderinom iki dvacoko. Nu, bet vien dėl to, kad mums nereikia elektros. Jeigu reiktų elektros, vis tiek būtų didelis. Ai, nusiderėčiau ir su elektra, Jėzau Marija. Ką jam, žiūrėk, kiek čia tas vietos. Dar ne sezonas. Dar ne sezonas, supranti, jeigu čia būtų užimta visas, va čia atvažiuoja ir vien tik tai kemperiai. Tai va tada aš suprantu. O dabar tai dar čia vietos belie kiek. Mes čia tūsą padarysim. Išjungti degimą. Nereikia išjungti degimą, šaldytuvą turim. Tai čia ten. You. Nu ką, pirmas kemperis. Oi, pirmas kempas per visą kelionę. Gal ir nieko, ne? A good fishing? No? No, really. Sakė, nelabai. I went yesterday, no luck. But my neighbor did catch something. Parodysi, ne? Jinai sakė, nieko nepagavo, bet pagavo, buvo, tipo, pažįstama. Yeah, Oh, nice. it's not much. O ant ko, palauk. Kaip paklausti, ant ko žvėjoja? Nu, Dovilė. Aš negaliu, kad aš filmuoju. Nes po to reikės, aš pati negerai šneku ir man. Nu, tai prašau, padėk man, Dovilė, man telefoną įsitraukti ir verstis. Jo, galėsi. Ant ko, paklaus, ant ko žvėjoja? Nežinau. Kaip masalas? Nežinau. Arba... Fishing, it's kukurūs? Kukuruz. I know. Some people tried it. Yeah. Makaron, kukurūs, baton. Yeah, you can. I'm not sure. I usually fish on squid and fresh, like I don't know what it's called. You can say. Some fish? Yeah, shellfish and Aha, tai žodžiu, reikia vištienas nusipirkti. Maybe chicken. yeah. Yeah? Yeah, he actually catch that on chicken. Yeah, it's shop maybe? Shop? Yes. Yes, Yra there ten. is. Close, 1 kilometer maybe. Ai, okay, cool. But we usually do squid or mussel. Mhm. Sakė, midijas arba šitą kalmau. Pirkt. Mhm. Ai, čia vat. Ne dažniausiai daro, bet tas senas vyras pagavo vištienos. Ai, nice. Nu va, Dovilė man nepadėjo, pats įsiaiškinau, kaip kalbėti. Iš tikrųjų reikia mokytis anglų. Nu, bet taip keliaudamas ir išmoksiu daugiausiai, nes kitaip taip bandžiau ten į kursus eit. Nu tai ką, nueini tos kursus, pasėdi pamoką ir paskui tiesiog nieko nedarai. O vat kai keliauji, susiduri su tuo, kad tau reikia, lemba. Ir esi priverstas tada mokytis. Tai taip ir gaunasi. Tai va, tai jėga. Bandysim važiuoti nusipirkti chicken, viščiuko ir tada mes čia grįšime su viskuo. Oi, jau 3000 kilometrų. Mhm. Yes? 3000.
3000. 3000 kilometrų. Aš paskui 3000, ne? 3000. Nu, žodžiu. Opa, nuvažiuosim vištas nupirkti. Shop chicken. Shop, yeah. Good fishing. Oi, sorry. You can go with the car. If you Gali want. važiuoti su mašinu. Blemba, kaip gėda. Žodžiu, negėda, jokauju. Nu ką, mes važiuojame. Jas eina, parodys mums, kur mes galėsim žvejoti. Oho, kemperis. Nice camper. Čia, žiūrėk, čia kaip kemperis cool. Gaisrinė kemperis, įsivaizduojat, nusipirki savo gaisrinę, pasidarai kemperį. Tai jo, tai čia kemperių tokių gerulių yra, ypač ta furikė, man tai patinka. Bet aišku, mūsų Nissaniuks irgi kietas, va, pasižiūrėkit. Toks kompaktiškas, talpina savyje patogumus visus, šaldytuvas, spinta, žvejybos įrankiai, dronai, visi, lova, džibelas, tada elektra, gaminamės elektrą tiek važiuodami nuo prikurkės, kaip lietuviškai, tada turime madam, gidę ir kelrodę žvaigždę. Tai va, šiuo metu, kadangi dar stovim, gaminamės elektrą nuo saulės. Dizelių tik tai, kad važiuojam. Jeigu dar važiuotume nuo saulės, Jėzau, kaip gerai būtų. Arba nuo bezdalų, nes abu labai daug bezdam. Pasijungtume tiesiog bezdalų, Nissaniukas toks pasijungi sėdėdamas ir buch, bezdy į kalną. Nežvenk. Žinau, ir pavarai, ir tu gerai. Tai viskas, varau padėti, Daviliukui. Klausyk, o kaip tu mano fanai dabar sužinos, kad tai žvaigždė? Ai, nu. Fanai, pakomentuokit, jeigu jums nieko tokio, kad bezda kelrodė žvaigždė. Tai va. Šiaip tai Kroatijai visai nemažas baudas, jeigu kempinam taip kažkur tai bele kur. Pasižiūrėkit, kokia graži kepurė Davilėmis. Kur nupirkai, tai nesakykim. Tai žodžiu, balenėlis trečias. Tin. Mūsų ištikima dujinė veikia normaliai. Aš aišku, biškį geriau ten supratau, kaip viską reikia daryti labiau. Nu, nes jinai tokia, žinai, nėra kažkokia labai super. Tai paspaudžiam, tada aš dar tokį įkišu iš šono, kad tikrai čia būtų užtikrintai. Bamt. Galima uždarom, kai gražiau būtų. Ir tada tik. Kaip visą laiką, tik bandai kažką filmuoti. Dega? Dega, tik reikia žovės. Tai gal aš tenais pasidėsiu po kėdę? Ne, tai čia tiesiog kėdę padėti. O vėjas iš čia pučia. Ne, viskas. Viskas kaip ir ok. Dega. Varysiu pasižiūrėti biškį kranto. Tai vava vyva. Nice. Aišku, aš įsivaizduoju, kiek jis kuro valgo. Nu, bet tai ką čia tas kuras? Dogi. Čia kiti vat kemperiautojai. Čia einame mes pasižiūrėti. Bet tai kemperiautojai tai seniukai visi tokie, žinai, kur gyvenimo matė, nesiparina. Mes dar jauni galim bele kur pamiegot. Dar įdomiau, žinai, to vaibo pagaudyti, kai nežinai, kaip čia išmiegosim. Tai gerai. Dugninę kokią užsimest, gal ir nieko čia būtų. Po tiltų, sako, geriausiai, bet tai ką ten po to tiltų? Aš čia norėčiau kur nors. Aha, šiaip matau, čia žuvies visai yra. Tai taip nenoriu aš ant to tilto žvejoti. Aišku, per kamerą čia gal nelabai matysis ten.
Per kamerą aliukas gerai matosi. Pilis. Bet vis tiek eina. Nusipirkau čia dalykų. Plūdinę meškerę pasidarysiu. Pamėtysiu. Ko ne. O ko ne. Tokias visai riebesnės atrodo čia. Viskas varau. Plūdinę ruošti ir varau. Daviliukas čia taip gražiai gamina valgyti. Viską, nu. Bus gardu, aš dar pagausiu žuvį mums. Nors mes kepsim doradą. Kur mūsų dorada? Šaldytuve? Vieną dugninę turiu, bet nežinau, ar verta mąstyti čia ant dugninės. Gal ir verta, va čia užsimest, tada greitai pabėgčiau. Toks kaip sportininkas, arba peršokčiau per tvorą, jeigu geras kibimas. Mašiną arčiau prisivarysiu. Ir viskas, peršok per tvorą. Ir viskas žuvį turiu. Pirkau tokių šaldytų jūros gėrybių. Tai čia yra ir midijų, ir krevečių, ir kitokių visokių. Tai pabandysiu iš pradžių užsimauti midiją. Nu, ant vieną kablio, jeigu čia laikysis man. Kažkaip keistai laikosi. Žodžiu, midiją. Ant kito kablio bandysiu krevetkės įšaut. Arba ne. Pabandysiu kalmarą. Įkrendam. Blogiausia tas, kad reiks eiti per tvorą, blemba. Nu ką, pirmi užmetimai. Žiūrėsim. Kažkoks toks mini kiptelėjimas lyg tai buvo. Tik aišku nesuprantu. Gal čia blefas. Aišku, gal reikėtų sistemą persidalinti visą. Nes ten ta karmuškė tai be ryšio. Bet nieko. Tingi. Ką vienas kliovas buvo, galvoju dar pasidarysiu dar vieną dugninę iš spiningo. Nežinai, ką čia ant to patiltų, tai ten tingiu blemba stovėt, čia žinai prie namų. Ten meškerytės užmestos. Bet tai žiūrėsim, vienas kliovas buvo, jau geriau nei nieko. Ta šiukšlės Dovilė pakabino čia geroje vietoje. Bet nieko, irgi. Nu irgi valgom doradą. Niam. Doradėlės, salatėlės ir bulvytos. Bulvytėlės, bulvytukės. Kadangi yra kempingas, tai bus ir skriaukliai. Plausim savo rubiukus, puodukus ir pašiksim, atsiprašant gerai. Turime, kur įsiplauti indus. Čia toną reikia? Čia karočią. Turime skalbėjį. Aš gal einu pakausiu tos mergaitės. Tai galim paklausti. Excuse me, maybe you know, we need to put the coin here or we need to ask the girl something to put here inside? 2 euro, 1 euro. Or I need to put money Nee, here? das ist 1. Ich schätze mal das hier. Aha, Tippe ich. Und 2. okay. Euro, yes? 1, 2. Nee, was? Nežinau. Supratau, nu okei. Čia te paspaudė. Pabandysiu. Okay, I'm going to ask the girl. Ne, oder? Ne, vėl pabandom. O tu ką mesi su viso tuo? Also die Nee, 1, schätze ich mal, ist... The first one Ja, and the second one. ja, oh, oder? Ja. Okay. Was Ne, ist- was ist- aš nežinau, ar čia reikia Out pinigus of- dėti. Out of order, ja. Finish. Das ist... Aš nežinau, ar čia Čia reikia out pinigus of dėti. order. Ką čia reiškia? Kad neveikia. Šitą neveikia, okei. Jo. Was ist mit Fisch? Gefangen Fisch? Ja? Yes. Ja, Fisch. Fisch. Yeah. Bet, nu, So, buvo, vier. tipo. Was? Und? Ne, dabar He didn't get the fish. Nix Fisch. Gerai, pabandom, ne? Ja? Ne, ne mes. No. Man reikia tenais jaučiu paprašyti. Na? Jo. I'm going to ask the Zur girl. Rezeption. Was will sie? Zur Rezeption oder? Das ist hier
Number 1. Ich schätze mal, 1 ist hier. Nu, yes. Und der 2 ist Finnish. Ist, Yes. weiß ich nicht. Wo kommt von Jubel? Estland? Lettland? Litauen oder? Lithuania, yes. Ach so. Yes. I speak English there. A little bit? There. Yeah? Aber your woman speak English. Yes, Yeah, yes, yeah, yes, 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 my woman. Ja? Wo ist die jetzt hin? Ah, Rezeption. You from? Germany. Germany. Ja. Nice. Die haben hier mit die Rallye, Cross. Ah, One week Cross durch die Berge. Und so. Rallycross, yes. Ja, Rallycross, ja. Und dann hier, hey. Oh. Ja. Okay. Hallo. Rallycross. Herbert. Herbert? Ja. Valdas. Valdes? Valdas. Nu ką, Dovilė, išsiaiškinai? Tiesiog paspausti ir tu paveikia. Ai, taip, tiesiog šausis tai rašo. Taip ir galvojau, kad tik pasi. Tada, kur aš dariau sport dariau. Ne. Nu gerai, daryk. Valandžiukę, bam. Ne, tai startas bus. Ai, no, ne. Čia? Ne? Ar nebus startas? Starting, please. Ai, va. Čia knapka. Jo, gerai, įsiklausim, po valandos, siuntus 1 gerai. procentas liko, sorry, kada.